Pasiduoti tai dar nereiškia pralaimėti. Ir taip, kartais tu prieini tą būseną, kai atrodo viskas, nebegaliu ir nebeturiu jėgų. Aš tiesiog pavargau. Pavargau lėkti, bėgti, ar ne? Stengtis dėl santykių ir pagaliau atrodytų viduje aš pasiduodu. Sakau, nieko neįrodinėsiu, nieko nedarysiu ir tiesiog gyvensiu taip, kaip išeina, nebesistengdama. Bet viduje tau to neleidžia kažkas giliai tavyje. Ir tu vėl eini, stengiasi su mintimi, galbūt dar ne viską išbandžiau, galbūt dar yra kitas kelias, galbūt dar galima kažką pakeisti, kad mūsų santykiai būtų tvirti, be barnių. Ir besisukdama tame rate, kai eini darai ir vėl pasiduodi ir vėl eini darai, tu įkrenti į tarsi ciklo ratą, iš kurio išeities tiesiog nėra. Ir taip, pikta, nebėra jėgų, bet nėra jėgų ir sustoti. Ir būtent tokiu momentu, kai jau nebėra jėgų ir pikta, kad negali sustoti ir paleisti visko, reikėtų sustoti ir pagalvoti. Kodėl aš tame visame esu? Kodėl man neduoda sustojimas ir pasidavimas to aiškumo ir laisvumo? Ko aš nematau už šitos būtent situacijos giliau? Kas tenais yra? Kodėl aš vis iš naujo įkrentu į šitą ciklą? Kodėl man neina išsikapanoti iš jo? Ko man reikia tokio padaryti? Kokio man reikia kelio, galbūt? Kad be išsekimo išeičiau į santykių etapą, kur jausiuos mylima, gerbiama. Ir su šitais klausimais vienai galbūt nepavyks susitvarkyti, nes jau tai išbandei. Todėl kviečiu į aiškumo sesiją. Neįpareigojanti sesija, kurioje mes pažiūrėsim, kas už tavo santykių problemų slypi giliau ir kokio asmeninio būtent tau skirto kelio, plano reikia, kad išeiti iš šitų problemų. Kad pagaliau santykiuose pasijusti svarbiai, mylimai, gerbiamai. Domina, komentuok aiškumas ir aš su tavimi susisieksiu.